mūsų gerokai sumažėjo, aš to ir tikėjausi, katalikai gana sudėtingi, reikalavo, kad galėjau net atgerbų mūsų kalbos mokėjimo, kas šiais laikais jau netek dažna. Na, iš pradžių pakartosiu šiek tiek, apie ką mes kalbėjome pereinęs. Kalbėjome apie tarpo eilėraštį puotos, ankstyvą eilėraštį, vėliau šiek tiek perdengtą. Na ir tai buvo daugiau to vadinamo makro skaitimo pavyzdys. Tą eilėraštį nagrinėjome kitų tekstų ir kitų struktūrų fone. Jis siejasi su rusų klasikinės poezijos tekstais apie puotas, kur eilė beveik automatiškai atsikartojantį motyvą. Vienas motyvas traukia kitą, vienas motyvas iššaukia kitą. Eilės, taurė, vynas, neištikimybė, bet ir taip toliau. Tos puotos buvo ne tik poetinė tema 19 amžiuje, bet ir būtinis ritualas su savo gana griežtomis taisyklėmis, apie ką tik kalbėjau. Panašiai kaip, sakysime, kortų lošimas, lošimas kortomis, apie kurį Normanas yra parašęs didelę studiją. Tai toks mitą ir siužetą generuojantis motyvas, kada lošimo kortomis. Geriausias pavyzdys bus mokyklų dama. Na ir mano manimų tos puotos ir kita kitas mitą ir siužetą generuojantis dalykas. Kalbėjau, kad tos temos šaknys nueina gana giliai, galima prieiti iki anakreontikos, iki Horacijaus, iki romėno Horacijaus, iki graikų anakreono. Analoginių, nu, jau išplaukiančių ne iš Horacijaus, ne iš anakreono, bet iš savosios tradicijos, žinoma, galima rasti arabų poezijoje, kinų poezijoje ir nemažai. Ir pagaliau visa tai atsiremia į mitologinę semantiką. Į karnavalo semantiką, kurią išnagrinėjo Bakhtinas savo knygoje apie Ravnę. Karnavalas toks pertrūkis taisyklingoje gyvenimo tėkmėje, kada viskas apvirsta aukštyn kojomis, viskas invertuojama. Panaikinamos buvusios hierarchijos arba apverčiamos buvusios hierarchijos, daug daugiau suleidžiama, nuimama daug daugiau tabų. Bakhtinas apie tai labai daug rašė. Taip pat ir kalbinių tabų. Bakhtinas išveda iš karnavalo temos, sakysime, keiksmažodžius. O paskui karnavalas transformuojasi arba net išsigema į maskaradą. Maskaradas taip pat labai dažna literatūros tema, pagaliau nu, visiems žinoma turbūt Lermontovo pjesė, bet ne tik jie. Svarbiausias rusų literatūros kūrinys puotos tema yra turbūt, bet įtakingiausias yra Puškino trumpa tragedija puota maro metu. Vertimas iš anglų kalbos, aš sakiau, kad ten išversta, tik tai vienas veiksmas, bet iš testos ir gana neįdomios angliškos pjesės, antraeilio labai autoriaus veiksmo, padarytas tikrai rimtas kūrinys. Kalbėjau apie tai, kad puotos motyvų suteikia gelmės, suteikia papildomą dimensiją, du labai tokie kardinalūs, fundamentalūs kultūros tekstai. Vienas iš jų tai Platono dialogas puota, o kitas Evangelija, kur kalbama apie paskutinę vakarienę. Ir tarp kitko apie daugelį kitų puotų, taip pat ten buvo ir Kristus lankė puotas ir kitomis aplinkybėmis. Toliau mes perėjome prie mikroskaitimo ir tą eilėraštį padarėjome į dvi lygias dalis. Pirmos dvi
dvi strofos, pirmieji du posmai, kuriuos aš pavadinau dioniziškais, kalba apie naktį, apie svaigulį, o paskutinis dvi strofos, kuriuos aš pavadinau apoloniškomis, kalba apie tokį, taip sakant, rytą, šviesą ir nusiraminimą po svaigulį. Žinoma, to į Dioniso Apolono priešpriešą nepaprastai būdinga tiems laikams, visam modernizmui, čia atsiremia daugiausiai į Nyčę. Ir rusų kultūroje tą priešpriešą labai įtvirtino savo straipsnį, savo studijomis, netgi savo disertaciją. Viačeslavas Ivanovas, simbolistas. Kalbėjo apie tai, kad ten veikia Pasternako eilėraštė veikia abstraktus puotos dalyviai. Tai būdinga tekstams apie puotą, sakysime, Puškino atitinkimuose eilėraščiuose randame, kad užstalėje sėdi laisvė, linksmybė, lygybė. Pasternako eilėraštė paveldimumas ir mintis, naslėstvenas į smėrį. Na, irgi būdingos modernizmo kategorijos. Radome tenai daug raidų, tą buvo galima labai akivaizdžiai parodyti iš tos pačios Puškino tragedijos ir iš kito teksto, daug mažiau žinomo, iš pirčių eilėraščių maliarija. Maliarija, kas reiškia drugys, drugio liga, o itališkai tai reiškia tiesiog blogas apvaistas oras. Ir pirčių eilėraštis parašytas tuo pačiu metru, kas jau, taip sakant, verčios susimaskyti, tai yra toks vidminis subtekstas ir daugybė žodžių, daugybė netgi žodžio formų atsikartoja Pasternako eilėraštį, kas ne iš karto pastebama, bet labai aiškiai tą galima parodyti. Pats geriausias pavyzdys Tiučiuko vietur virhi dėlė kalyšėt. Tai yra archaiška, taip sakant, archaiškos formos. Dabartiniai mūsų kalboje pasakytume vietir, ne vietir, kalyšit, viršinį dėlėvį, ne viršinį vėjas linkuoja medžių viršūnės, bet Pasternakas atkartoja tas pačias archaiškas formas. Vienoje vietoje reikia yra vietir, kitoje vietoje yra viršinį dėlėvį. Žodžiu sakant, kaip subtekstas, tai turbūt nebejotinas subtekstas. Ir kas labai įdomu, kad jis parašytas kitais pačiais metais, kaip ir Puškino tragedija, 1830-aisiais, kurie buvo mūsų kultūros istorijoje labai reikšmingi. Jau vien dėl to, kad Puškinas tais metais buvo Boldino dvare ir ten parašė didelę seriją labai reikšmingų reikalų. Nu, o ir iš viso tai reikšmingi metai, sakysim, net ir dėl to, kad vyko Lenkijos sukilimas, kuris ir Peterburge buvo juntami, taip sakant, su to susiję įvairūs motyvai. Na, toliau, pasakiau, kad čia atsiranda tai, ką kai kurie semiotikai, kai kurie literatūrologai laiko būtinu daiktu, kad tekstas turi ne vieną subtekstą, bet kaip minimum du. Ir jisai sukuria mūsų tekstų dialogas. Juos kažkaip abudu atnaujina, abudu atgaivina mūsų sąmonėje ir truputį transformuoja. Šitokiu būdu Pasternakas sukuria Puškino ir Tiučiuko tekstų dialogą ir abu tie tekstai parašyti vienais ir tais pačiais metais. Na ir toliau kalbėjome ir baigėme paskaitą nagrinėdami vieną eilutę. Sukarnice, kak myška pajatsa anapis. Sausainių dėžėje turbūt, kaip pelė kuičiasi anapistas. Nu, vėl kyla klausimas, kodėl anapistas. Eilėraštis parašytas ne anapistu, bet jambu. Ir nei vienas iš jo subtekstų neparašytas anapistu, iš kur tas anapistas čia atsirado. Jeigu mes prieiname prie eilėraščio, kaip sakiau, su prasmingumo prezumcija, jeigu kas nors eilėraštį yra, tai ne šiaip su. Tai turi tam tikrą priežastį ir tam tikrą tikslą. Na ir bandėme tą išsiaiškinti. Suradome dar vieną Puškino subtekstą,
eilėraštį, Puškino stichys, atžinau, ne nočių, va vien visonės, eilėraštis parašytas naktį, nemigo metu. Tik irgi 830 metai parašytas spaudinė, kas svarbu šiuo atveju. Ir ten yra eilutė žizni myšlė begatnia, gyvenimo toks lakstymas, tas pelių lakstymas. Sunku padaryti pažodinį vertimą. Bet to tai viena, tai ir eilėraštis tais pačiais metais parašyta, 830 parašytas Boldinė, choleros epidemijos metu. Puškinas ten buvo įstikęs, kadangi buvo paskeltas karantinas, jis negalėjo grįžti į Peterburgą, kurio tarp kitko laukė nuotaka. Nu, nuotaka jį po 7 metų pražudė, kaip turbūt daug kas žino, bet tai jau kita istorija. Na, sakiau, kad tą pelį, pirmiausiai, metrinė pėda sulyginta su pele. Tai fantastiškai šviežas palyginimas, labai netikėtas. Kito tokio turbūt nėra poezijos iš viso. Iš kur ta pelė? Pelė iš dalies iš pelenės legendos, iš pelenės pasakos. Pelenė pati panašiai pelė į pilkos valdus, jie pilkais rūmais. Bet to jinai staigiai pabėga, staigiai išsprūsta iš rūmų, iš princo rūmų, kaip pelė. Lietuviškai pelenė ir pelė netgi turi fonetinį, nesakyčiau etimologinį, bet fonetinį ryšį, bet rusų kalboje ji to ryšio neturi, tai čia tas tinka tik lietuvių kalbai. Bet ir gydomo sutapimas. Ir be to pelenės karieta yra pakinkyta pelėmis, kurias geroji feja paverčia žirgais, trumpam laikui, ne visam laikui. Tai viena. O antra, mes čia pradėjom gilintis į antropologinę temą, labai tokią archaišką antropologinę temą. Graikų archaiškiausiose mituose Apolonas, dievas Apolonas, yra ne tik devynių mūzų vadas, bet ir pelių vadas. Jis yra apsuptas šokančių pelių ratelių. Tikėkit ar netikėkit, bet taip yra seniausiose graikų mituose. Kas įdomiausia, mūza ir pelė, angliškai maus, vokiškai irgi maus, tik kitaip rašoma, rusiškai miš, turi tą pačią etimologiją, tai yra giminingos indoeuropietiškos šaknys. Lietuvių kalboje ten pasikeitė, bet tai vienas iš tų atvejų, kada kaip tik lietuvių kalba tos indoeuropietiškos archaikos neišsaugojo. Ir pelėkų ir tos karys, kurios supa Apoloną, yra staigiai bėgančio laiko išsprūstančios akimirkos ženklas. O taip pat pradedančios duvalos ženklas. Ta išsprūstančia akimirka reikia užfiksuoti jos visame staigume, jos visame, taip sakant, šviežume, netikėtume, kas yra labai svarbi pastarnako tema. Ir iš čia yra namestas, kadangi Apolon rusiškai. Apolon yra atitinka anapestopėdą. Ir žodis Saint-Gilion. Saint-Gilion prancūziškai pelenė. Ir Saint-Gilion yra minima eilėraščio pirmajame variante, taip pat atitinka anapestopėdą. Iš čia atsirado anapestas. Nu, va, tokiu būdu galima, taip sakant, prisikasti ir gana gilių antropologinių sluoksnių tekste. Mes ir toliau skaitysim daugiausia Pasternaką. Tik į pačią pabaigą ateis Svetajevą ir galbūt Achmatovą. Dar porą, bent jau porą paskaitų, dar skaitysim Pasternako eilėraščius. Šiandien, jeigu man užteks laiko, paskaitysime net du. Pirmasis iš jų Liepos audra arba Julskaja graza. Ir kaip jo aiškų subtekstą, pabandysiu parodyti, kaip tas subtekstas transformuojamas, perdirbamas, paėmiau Tiučiuvo eilėraštį, turbūt geriausiai žinoma iš visų Tiučiuvo eilėraščių, Vesenė graza, pavasario audra. Nu, perskaitysiu Pasternako tekstą ir duosiu jo pažodinį vertimą. Pažodinis vertimas išėjo man labai labai griozdiškas, labai nevykęs, nu, bet ir sunku išmest. Так приближает сундан за сладким и за ширмы лени во всеугружье мутных чар,
да воинство не цепенения. Стоит на мертвой точке час, не того, что он намечен, что желчь моя не разлилась, что меня на месте печень. Не цыхает ли язык у лип, не липнут листья к небу, в часы, как лагерь грозы, полнеба топчется по озеру, и слышно гам ученья там, глухой лиловый отдаленный, и жарко белым облакам грудится в строе с батальоном. Весь лагерь мрака на виду, и мрак глазами пожирая, в чаду стоят плетни, в чаду телеги, катки и сараи, как плат белы забыли грызть подсолнухи, забыли сплюнуть, и всех поработила ввысь, на них вдохнувшая, как юность. В разворотах на воде, преображая сидурлея во тьме, в раскатах в серебре, она бежит по галерее, по лестнице и на крыльцо, ступень, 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 повязку у всех пяти зеркал, лицо грозы себя, сорвавшей маску. Ну, давай, пожалуй, не смотри на стенс, галит, десятки русишка текста, как сможет, я поверю, что он просто не мог, как еще может быть засадить. Лепо солдат. Тей партия смугис, Valgant saldumynus iš anapus tingulio priedangos, apsižarbavęs grumstais pasitenkinimo ir tingulio burtais. Valanda stabtelėjo mirties taške, ar ne todėl, kad ji atžymėta, kad mano tulžis neįsiliejo, kad savo vietoje mano kepenys. Ar nenudžiūva liepų liežuvis, ar nelimpa lapai prie gomojo, tuo metu karaliaus stovykloje. Tolumoje minčiukuoja pusė dangaus ir girdėti ten pratybų šurmulys, kur tūs violetinis atokus ir baltiems debesins karšta rinktis būrin rikiuojantis batalionais. Visa tamsos stovykla aiškiai gėdima ir įdami tamsą akimis apsvaigę stūkso pinučiai, apsvaigę vežimai kubilai ir tvartai. Balti kaip skara, užmiršo lukštenti saulėgražų sėklas, užmiršo išspjauti, jos visus pavertė aukštis, jos pūstelėjas tarsi jaunystėje. Audra kartu vartėje kieme, kiteidama ir eidama iš proto tamsoje, griausmo kirčiuose sidabria ji bėga galerija, laiptais ir į priengį, pakopa, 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 raiškiai. Visose penkiose veidrožiuose veidą savo draus nuo savęs nuplėšusios kaukę. Nu, matot, kai yra teisyklingo lipimo, lipimo visų alteracijų, labai painis sintaksė, labai painus žodynas, tai žinoma, labai sunku perteikti tą tekstą, kitą kalbą. Kaip reikėtų versti eiliuojant, šiuo metu sunku pasakyti, aš to nebandžiau daryti, bet jeigu bandyčiau, žinoma, labai daug kas pasikeisų. Na ir dabar subtekstas, Tučiuvo eilėraštis, daug paprastesnis. Čia Pasternako avangardizmas, Tučiuvo tipinga 19 amžiaus tradicinė romantinė poezija. Eilėraštis įeina į visas rusų literatūros chrestomatijas. Liublių grazų značalį manąją, kada veselį pėdvį krom, kad būdės tęsia į gralę, grahočią tvėžę žalumom. Гремят раскаты молодые, вот дождик брызнул пыль летит, повисли первые дождевые, и солнце нити золотит. С горы бежит поток проворный, в лесу не молкнет птичий гам, и гам лесной, и шум нагорный, все вторит весело громам. Ты скажешь, ветреная геба, как корня завесного орла, громокидящий кубок с неба, смеясь на землю, пролила. Человек был пожорный, вертя подарит и мексту, а утро гегужи с прачуря, когда пермасис по вазеру паркуна, стацивки калгана с ржейстовас, гряучащих на меня дуя, айди явни, гряус мукерчи,
štai vietukės iškyško, dulkis krėja, pakilo lietaus perlai ir saulė auksuoja siūlus. Nuo kalno bėga vikris srovė, miške nenutyla paukščių šurmulys, ir miško šurmulys, ir kalnų aidas, viskas linksmai atkartoja per kūnus. Tu pasakysi, lengvabūdė Hebė, maitindama sausą erelį, grausmai spardančią taurę iš dangaus, besijuokdama iš vėjo į žemę. Na, kas nežino, tai Hebė buvo Dzeuso dukra, vyriausiojo dievo, tokia jaunatvės įsikūnijimas, kurią Dzeusas išleido už Heraklio, kada didvyris Heraklis žuvo ir buvo paimtas į Olimpą ir taip pat virto dievu. Ištekinta buvo už Heraklio, jos funkcija buvo nešioti dievams, padaujantiems ambroziją, dievų maistą ir nektarą dievų gėrimą. Nu, kitaip sakant, jauna graikų gyvybė. Na ir dabar šiek tiek tų eilėraščių analizės. Irgi aš nesigilinsiu labai į mikroelementus, o bandysiu daugiau kalbėti apie tai, kaip tai eilėraščiai, kaip tekstas ir subtekstas vienas kitą atitinka. Pirmiausiai, krinta į akis tai, ką aš sugalvojau savo laiku netgi tokį terminą, rusiškas terminas ustanovkana invertirovanas. Lietuviškai galima būtų pasakyti invertavimo orientacija. Sunku suprasti, ką tai reiškia, bet tai reiškia, kad eilėraštis projektuojamas į kitą tekstą, bet jį invertuoja, jį apverčia. Netgi paneigia savo subtekstą, sukuria tam tikrą antitekstą. Ir tai matyt Pasternako labai svarbus principas, kadangi jį galima atsekti daugybėje Pasternako eilėraščių. Jis ima kokį, gal specialiai neima, bet jo sąmonėje ir net pasąmonėje yra tasai tekstas. Iš klasikinės mūsų poezijos jis kuria kažką nuo jo atsistumdamas. Jį kažkaip, kaip dabar pasakytų, dekonstruodamas. Aptelstamas. Čia labai būdingas pavyzdys. Eilėraštis, Pasternako eilėraštis parašytas 1915 metais, kada prasidėjo pirmas pasaulinis karas. Nu, čia taip pat lietuvių klausytojams bus įdomu, kad parašytas Baltrušaičio vasarnamyje. Pasternakas buvo Baltrušaičio sūnaus, namų mokytojas. Vėliau tas sūnus virto žymių prancūzų meno istoriko ir man dar teko laimę jį pamatyti ir su juo pasikalbėti. Eilėraštis eina į rinkinį Pavien barjerų, viršum barjerų. Ir galutinę formą įgyjo tik 39 metais. Tai turbūt pirmasis Pasternako eilėraštis, kuris nagrinėja jam labai svarbią audros temą. Yra daugybė eilėraščių, kurie taip ir vadinasi. Naša graza, mūsų audra, graza momentaliai namiek, audra momentaliai amžinai, pribrėžėnėje grazai, audros artėjimas, posti grazai, po audros ir taip toliau. Ir štai Liepos audra, implicitiškai, niekur nepasakyta, kad ji turi kažką bendro su Kiučiuvo eilėraščiu. Neskaitant galbūt pavadinimo. Pavadinime vienodėt kitų lygina žodis audra, bet implicitiškai, man rodos, labai aiškiai orientuota į tą eilėraštį. Bet visiškai jį pakeičia. Ir čia kalba eina ne tik apie tai, kad Pasternako poetika avangardistinė, netgi futuristinė, labai sudėtinga, o Kiučiuvo bent iš pažiūros taip paprastesnė ir labiau tradicinė. Jinai taip ir Pasternako tekstas taip ir sukonstruotas, kad būtų suvokiamas kaip savo subteksto paneigimas, apvertimas. Galima paimti metaforą iš paties Pasternako.
Stos nebeščik fotografijai nočius jauna pamet krom. Šimta akinančių fotografijų naktį atminimui padarė Balkūnas. Gražiai pasakyta, nieko nepasakyti. Ir galima pasakyti, kad jis duoda Tučio negatyvą. Kad tai yra toji akinanti fotografija ir mes matome negatyvą, kur visa, kas, sakysime taip, kas Tučio įraštė juoda yra balta, o visa, kas Tučio įraštė balta yra juoda. Bandysiu parodyti, kaip tai daroma. Nu, pirmiausia, tai matyti jau grinai, jau net metrikos ir strofikos ir rimavimo lygmenyje. Abu eilėraščiai parašyti 4-5 dienų. Bet skirtumas yra gana esminis, kadangi Pasternako rimai yra vyriškas, rimas yra baigėsi kečiotų skirminių, tak priblyžąjai savo dar. Toliau moteriškas, lėjai, vyriškas čia, moteriškas atsidėlėjai. Kučių atvirkščiai. Liubliu prasutų načiali Maja, moteriškas rimas, Maja, grom, vyriškas, moteriškas igraja, valgom, vyriškas. Jau pirmoji inversija labai dar tokiame, taip sakant, formaliame lygmenyje, bet yra. Toliau invertuota semantinė arba prasminė pagrindinė tema. Dėl to, kad Pasternakas aprašo ne taip kaip Tučiovas. Tučiovas aprašo pačią autorą. O Pasternakas jos įtemptą laukimą. Audra ateina tik į pačią pabaigą ir tarsi sprogimas. Tarsi netikėta ataka. Be to, savai atrastas laikas. Nu, laiko atveju ir Tučiovo audra ankstesnė negu Pasternako, nes čia pavasaras, o čia liepos mėnuo vasara. Be to, labai įdomu, tą toli gražu ne kiekvienas, kas studijuoja Tučiovą, pastebė. Tučiovo audra yra vyksta ne Rusijoje. Rusijoje niekad nebūna audrų gegužės pradžioje. Arba jau nieko būna, tai tik dėl didelių klimatinių permainų, gal dabar jau šiais laikais kartais ir būna. Bet tais laikais tikrai nebūdavo. Tai audra Vokietijoje, Miunchene, Alpių priekalnėse. Jis ten kalba apie kalnus, nuo kurių bėga srautas, vėlgi kažkokia truputį nerusiška tema. O Pasternako yra ne tas Europos kalnų kraštovaizdis, o tikrai, taip sakant, rusiška audra lygumoje, konkrečiame erdvės ir laiko kontekste. Pirmiausiai čia yra karinės pratybos, iš jūsų pirmojų pasaulinių karų, paskui vasarnikis vasarnamio gyvenimas, eina kalba, kad pietus po pietų paduodami saldumynai, timbulys ir taip toliau. Ir Tučiovo audra, kaip sakiau, yra ankstesnė laiko atžvilgiu, nes vyksta gegužės mėnesį, gegužės pradžioje, o Pasternako audra vyksta liepos mėnesį. Bet antra vertus, Tučiovo audra jau vyksta, o Pasternako tik laukia nuo tos audros ir eilėraštis pasibaigia toje vietoje, kur Tučiovo eilėraštis prasideda. Tai yra vėlgi atvirkščias ėjimas. Toliau pastebėkime labai charakteringą Pasternakui ir necharakteringą Tučiovui prasminę opoziciją. Būtent namų vasarvietės būtis kaip statika, kaip statiškas kažkoks reiškinys, priešinama kosminiai dinamikai, klimato dinamikai. Ir tas namų vasarvietės gyvenimas čia turi neigiamų konotacijų, kas Pasternakui turi gražuomenas į tą charakteringą. Tai labai sustingęs ir suakmenėjęs toksai
lengvai išpranašaujama, nes sustingusi su akmenėjusi lengvai išpranašaujama būtis, atro pasaulis. Stai meliokvai toškė čas, valandas tapti ir mirties taškė. Ir visa tai bus panaikinta dėl to, kad atsiras audros kirtis, kuris kol kas dar neatsirado. Žodžiai ir metaforos, kurie turi aprašyti šitą statišką būtį, pastarnako įmami iš anatominio medicininio žodyno. Toks yra, taip sakant, tarsi medicininis kodas. Želč, džiaugš, mane nėra zvilas, mano tručys neišsilėjo. U mene na mieste tėčiai, mano kepenys dar savo vietoje. O kada aprašoma artėjantį audrą, naudojama jau nebe medicininė, bet nebe anatominė semantika, bet karinė semantika. Vlaginė grazai audros stovykloje, sprojas batalionai, rikiuodamas į batalionus, lagerių naką, tamsos stovyklą. Bet reikia pasakyti, kad abu šitie fonai ir medicininis, ir gal, jeigu aš čia pasakytų izotopijos, o gal ir ne, aš nesu didelis dėjimo specialistas, abu šitie kodai turi dar ir biblinę semantiką, papildomą biblinę konotaciją. Nes Biblijoje irgi daug kalbama apie išsiliejančią tulžį, apie kepenis ir apie stovyklą, tamsiųjų jėgų, galbūt pragaro jėgų stovyklą. Ir antra vertus apie angelų stovyklą. Įdomu, kad toks vienas iš svarbiausių žodžių pirmosios eilutės pabaigoje, o dar smūgis, gali būti perskaitytas abiem kodais. Ir medicininių kodų, tai yra, sakant, smūgis, insultas, mes pasakytume šiandien karinių kodų. Armijos smūgis. Toliau eilutės neapsikalėt jėzik, ulyp, nelypnut vis tiek mionų, ar liepų liežuvis nenučiūva, ar lapai nelimpa prie gaunio. Nu, su nuostabė visiškai, su nuostabė planetinių žaismų. Lyp, nelypnut vis tiek mionų. Mes galime žiūrėti dar vieną kiučių aidą, bet jau iš kito eilėraščio. Tučiuvo yra eilėraštis irgi labai plačiai žinomas ir labai populiarus. Nė to, što mytėvų priroda, neslėpa, kvėmės dušnį lyg, nė jis duša, nė jis svaboda, nė jis liubov, nė jis jėzik. Ne tai, ką jūs manote, gamta yra ne tai, ką jūs manote. Ne lipdinys, ne besienis pavėdamas. Joje esama sielos, joje esama laisvės, joje esama meilės, joje esama kalbos. Čia mes turime slėpo, kuris fonetiškai atitinka šitą lipnų klystę, ir turime, turime jazyk. Jazyk, kaip rusiškai yra, kaip žinoma, homoniminis žodis, jis gali reikšti ir kalba, ir liežuvis. Pasternakas vartoja prasme liežuvis. O tučios vartoja prasme kalba. Nu, archajiškoje lietuvių kalboje irgi panašiai būdavo sakoma. Lietuvių liežuvis, vokiečių liežuvis, lenkų liežuvis ir panašiai. Dabar griausmo motyvas. Tučio eilėraštis žodis pakartotas du kartus. Su variacija. Skaičius skirtingas ir linksnis skirtingas. Vieną kartą pasakyta grom, per kūnas, kitas iki pasakyta grama, per kūnams daugis skaitoje. Ir kiučio vėlėraštė tą žodį palaiko kiti žodžiai. Pirmiausiai žodis veiksmavis gremet, greudžia ir garsus tučių apitytas gromokėpeščiai, gromokėpeščiai kūmok, griausmais perdantį taunį.
poetas Igoris Vedelinas net parinko šitą posakį Gramagibeščikubovs kaip savo svarbiausio renginio pavadinimą. Pasternakas visiškai neduoda žodžio grom, eilėraštyje vėlgi savo tiškai inversiją, bet duoda jo fonetines užuomenas. Grūdysa, grist ir panašiai. Būliuotis, graužti. Tai atitinka, tarp kitko, ir tema, kad audra yra dar toli. Ji dar nesigirdi, girdėsi tik jos labai tolimi aidai. Tasai aido motyvas dar palaikomas ir pakartojimais, sakysime, čia rūsta jat mitni, čia rū, tėvėki kartki į sarai. Kaip tada aš išverčiau? Apsvaigę stūkso pinučiai, apsvaigę vežimai kubilai į tvartį. Atsikartuoja žodis apsvaigę. Arba taip pat garsiniai aitai. Pol nieva topčiasa paodai. Pol ir P-O-L. Kalambūras, kliovų, komunys ir pol nieva, pusė dangaus. Na, prusiškai vėlgi čia savotiškai homoniniškas. Dalykas niovo komunys ir nieko yra ir etimologiškai ir, taip sakant, savo prasme susiję. Lietuvių kalboje mes to neturime. Toliau, Tučilas žaidžia žodžiu gam, šurmulys. Jis jį pakartoja du kartus. Du sykius. Kaip tenai. Skarta, aha. V lėsų nemok net ptyčiai gam, į gam lėsnoj. Miške nenutyla paukščių šurmulys, galima taip išversti, ir miško šurmulys. Iš čia atsiranda vadinamoji chiasmo figūra, ar bent jos užuomenė, kadangi vienas žodis yra eilutės gale, kitas yra eilutės pradžioje. Bet Pasternakas nekartoja šito chiasmo ir nekartoja paties žodžio gam šurmulys, bet jis duoda jam rimą, įslyšina gam učenia tam, vidinį rimą. Ir girdėti tenai pratybų šurmulys. Eina kalba apie karinės pratybos, kurios kaip tik tada vyko netoli Baltušvičių vasarvietės. Galima dar pastebėti vieną labai įdomų ir tokį net sakyčiau, tai turbūt sutapimas, bet gražus sutapimas. Tučimas vartoja žodį zalatyt, auksuoja. O Pasternako eilėraštyje nėra aukso, bet yra sidabras. Ten į eilėraščio pabaigą. Važinėjom raskatą silibrė. Tamsoje, griausmo kenčiuose, sidabre. Čia netgi norisi pasakyti, kad, kaip sakant, pabrėžimas tas išskirtumas ar aukso amžiaus ir sidabro amžiaus. Nu, žodis raskatą, bet kitko griausmo kenčiai yra ir Tučilo tekste, ir Pasternako tekste. Bet visų įdomiausias yra tas faktas, kad abu tie eilėraščiai kompoziciškai beveik vienodi. Pasternako eilėraštis lygiai du kartus ilgesnis. Tučilo keturi posmai po keturias eilutes, Pasternako aštuoni posmai. Ir skyla, abu eilėraščiai skyla į dvi dalis, kurių pirmąją galima pavadinti realistinę lietuvybę, o antrą mitologinę. Ir jų santykis abu kartus yra jis ir vienas. Tučilo trys posmai pirmieji realistiški, paskui eina mitologinis tekstas apie Hebe, apie deivę Hebe, viskas perkeliama į mitologijos semantinį planą. O Pasternako pirmieji šeši posmai yra daugmaž realistiniai, nors tas realizmas perduotas
futuristinė sintaksė, futuristinių žodynų didelė dalimi, o paskui eina dvi strofos, du posmai eina mitologiniai, kur audra virsta tarsi mitologinė būtybė, kur jau jinai pasirodo, bėga, akina ir taip toliau. Džiaugsminga Čiučiuvo audra ir tokia gazdinanti, pavojinga Pasternako audra, abi dvi yra vaizduotos kaip jaunos deivės, moteriškos deivės. Čia Pasternako, prisiminkime eilutes, į siek prabati labais, na nik dar nukščioja kak jumos. Jos visus pavergė, o aukštis jos pūstelėjas tarsi jaunystė. Tučiro, raskatį melodiją, jauni griausmo kirčiai, vėtrėlėje gerą. Čia Tučiro, žinoma, vartoja žodžių žaidimą, vėtrėlė reiškia lengvabūdį, bet tame žodžiuje aiškiai girdėti šaknis vėti, vėjus tokia, vėjuota vėjai. O Pasternakas irgi kalba apie jaunystę. Beje, mitologiškoje dalyje, abiejose eilėraščiuose, pabaiga parengiama fonetiškai. Karmia gramaki peščiai. KRM, GRM. Graza, varota, tvarė, būrėja, galėlėja. Taip pat eilė, aliteracijų eilė, garsinų atsikartojų. Ir taip pat abu eilėraščiai žaidžia pusdalyviais. Rusiškai tai vadinama nekričiastė pusdalyviais. Tiučimo galbūt pastebėjo tam antrojo strofoje, kad vėlėsvesia į grąją, tarsi išdikaudamas, perkūnas ir žaizdamas. Pasternako priebražajas į būrėją, kitėdama ir eidama iš proto arba kvailėdama. Nu čia labai, čia atitiko irgi labai įdomu ir labai tipinga Pasternakui, kad tas priebražajas, priebražėnyje yra netgi religinis, sakralinis terminas. Tai yra Kristaus transfiguracija, taboro kalne. Ten jis persikeitė, ten jis atsimainė, apaštalams paaiškėjo, kad jis yra Dievas. O draugė šalia to sakralinio, griežtai toks profaniškas, žemos stiliaus požiūris, durėja, kvailėdama. Ir, bet vėlgi tas panašumas, kad šeši posmai peizažiniai, realistiniai, o du posmai mitologiniai, o Tiučio atitinkamai 3 ir 1, yra ir aiškiai priešingybė, aiškus apvertimas. Dėl to, kad Pasternako audra nėra Hegel. Ji yra greičiau Medūza, kuri savo žvilgsniu, irgi buvo tokia graikiška, taip sakant, baisybė, kuri savo žvilgsniu paverčia žmogų į akmenį, apstulbina, apakina, sunaikina. Daug pavojingesnė. Pabaiga, Pasternako eilėraščio pabaiga visa sklidina elipsių, praleidimų, nepilnų sakinių ir baigėsi šūktelėjimu. Palėsnice į nakrimso stupėm, pavestų. Laiktais ir į priegį. Pakopa, raiškį reiškia. Tai turbūt reikia suprasti, nusiplėšk raiškį arba tau, arba galbūt netgi užsidišk raiškį, kad to visko nematytum. Ne visai aišku, kas turi omenyje. Ir baigėsi irgi labai tipiška pasternakiška fraze apie tai, kad audra nusiplėšė nuo savęs kaukę. Tai vienas iš pačių tipingiausių jo motyvų.
Tai yra būtent tai, ką formalistai vadino deautomatizacija, stereotipų pašalinimu. Daiktai tarsi nusiplėšia kaukės, sudarytas iš stereotipinio aplink juos, taip sakant, prie jų prilipusių mūsų suvokimo, mūsų ženklų sistemų. Daiktai matome tarsi pirmą sykį. Tai yra, anot formalistų, tai yra geros literatūros pirmasis požymis. Ir anot Pasternako taip pat. Jo iš kito eilėraščio duosiu citatą. Nuo vėščių sive ličinų teriajų spirt raniajų česti, kada u nich jest pėt pričina, kada u nivne povod jesti. Kitaip sakant, lietuviškai būtų daiktai, plėšia nuo savęs kaukę, netenka gėdos, praranda garbę, kada jie turi, kada jiems sakė, kada jie turi priežastį dainuoti, esama priežasties liūčiai. Dar pora pastabų, kurios gana įdomus. Pagal pastebėjimų, kurie gali būti gana įdomus. Pietį zirkalą. Matote, atsikartoja P, Z ir kirčiuota A. Nu, čia diapa, tai tas tik reiškia, kad prieš ją einantį B yra įvamikšta. Jūs ir K, Z-kalpavęs? Z-kalpavęs, taip žinoma. Z-kalpavęs. Tai, žodžiu sakant, fonetinis ryšys nebejotinas, čia mikroskaitimas eina. O prasmė priešinga. Nes penki veikrodžiai, tai sustiprintas regėjimas. O raiškis yra tai, kas panaikina regėjimą, tai yra aklumas. Čia vėl labai sena mitologinė tema. Aklas žmogus yra, mato daugiau už kitus, aklas žmogus yra pranašas. Homeras arba Edipas galvoja, kai jis pats yra akina dėl savo nuodėmės, jis pasidaro toks visaregintis. Vėlgi, paskutinis klausimas, kuris gali iškilti, vėlgi išėjimti iš prasmingumo prezumpcijos. Kodėl penki veidrodžiai? Nu, paprasčiausias paaiškinimas būtų, kad ten, toje vasarmytėje ir buvo penki veidrodžiai. Galbūt taip, bet labai gali būti, kad čia penki pirštai, kurie nuplėšia arba priešingai uždeda raištį, arba penki burbučiai. Vyčiuslavas Selučis Ivanovas sako, kad kalbam apie penkis dramos veiksmus. Nu, aš čia galbūt ne visai su juo sutinku, tai jau truputį tai, kas vadinasi angliškai farfetched, o rusiškai, taip sakant, naračyta. Nežinau, koks galėtų būti lietuviškas žodis. Nu, pritarta. O gali būti dar vienas dalykas. Penki auros žingsniai. Paliesnice, pirmas žingsnis, laiptais, į Nakrilco ir į priekį. Stupenį, antras žingsnis, trečias žingsnis stupenį, ketvirtas žingsnis stupenį, penktas žingsnis stupenį. Žodžiu sakant, visa, kas yra eilėraščio ekonomijoje, yra ne šiaip sauga, ne pro šalį. Nu gerai, tai dabar dėl su vienu eilėraščiu mes daugmaž užbaigėme, o dabar paskaitysiu jums kitą eilėraščių žymiai trumpesnį, bet kuris lygiai taip pat invertuoja savo subtekstą. Lygiai taip pat apverčia ir paneigia savo subtekstą, duoda tarsi negatyvą. Tai yra eilėraštis pavyzdžių demoną, demono atminimą. Tai eilėraštis, kurio prasideda geriausias Pasternako rinkinys Sistrama į žizį, gyvybė manoji sesuo. Ta eilėraštį Sistrama į žizį su išvertis, tai išverčiau. Iš pradžių verčiau gyvenimas mano sesuo, bet tai žinoma keista, kodėl gyvenimas ir vyriškos giminės ir sesuo. Jonas Aistis, tarp kitko, emigracijoje
išleido rinkinį Sesuo Buitis, aiškiai turėdavo savo pastatako pavadinimą, jį mėgdžiodamas, bet nesurado žodžio moteriškos giminės, kuris atitiktų gyvenimą ir padarė buitį, kas ne visai tas pats. Aš paskui supratau, kad pastatakas turi vieni biologinę gyvybę, o gyvybė, ačiū Dievui, yra kaip tik moteriškos giminės. Ir todėl išmečiau gyvybę mano į sesuo, galbūt baigęs paskaitą, aš jums tą vertimą ir perskaitysiu. Čia yra tarsi viso rinkinio epigrafas, tasai demono atmenimui. Prikadil panačiam, sinibėlį, niką, tamarį, parekril, namičiau, gdėkudėj tik nekančiasa kašmarų, nevridau, nesplėtau, agaliong, iskliostam, šramą, ucirėl apnitą, zagradį gruzinskavą hramą. Kagarbūnė lūrna, patviešot kalitėnį krivnelas, ulampadą zūrna, čudiša, aknežnėjas pravdelas, nos virkandė valos valasach, į kakfos varkieščiali, į neslyšal kalos, kak sėdėjat kakas za pečialių, atakna naršin, prabėlėja širstinkį burnusą, kliausą lintanį viršin, spyk patrūgą, lavinai virnusią. Dabar pažodinis vertimas. O po to komentarai. O kur čia mane? Demono atminimui. Nu, kaip visi turbūt supranta, čia Lermontovo poema ne demonas, jeigu kas ją užmiršo arba neskaitęs, nors tai būtų liūdnokai, kas jos neskaitė, gal kas opera matęs, yra taip pat opera demonas labai populiariai. Statyta ne kartą į mūsų operos teatrą. Na, bet aš šiek tiek priminsiu siužetą. Demono atminimui. Pareidavo naktimis ledyno mėlynėje nuo Tamaros, sparnų porą nuplėždavo, kur turi ošti, kur baigtis košmaras, neraudodavo, nesumerdavo, apnuogintų, nučaižytų, branduotų, išliko sveika plokšti už gruzinų šventovės aptvaro, tarsi kuprota moteris, negražus čia žengės, nesikraipė po grotomis. Prie lentelės žurna pusalsuodama, neklausinėjo apie kunigaikštytę, bet žiūrėjimas trūkinėjo plaukuose ir kaip fosforas traksėjo ir negirdėjo milžinas, kaip žyma Kaukazas anapus liūdesio. Bet aršina nuo lango, aršinas maždaug tas pats, kas ir metras, tai senoviškas rusiškas metas. Bet aršina nuo lango, pūsdamas į burnus, o vilnų siūlelius, vėlgi burnus jis toks hygieniškas apsiaustas, vilnų apsiaustas su būtumu. Pūsdamas į burnus, o vilnų siūlelius, jis įkinėjo viršūnų ledais, mėgauk bičiulę, grįšiu labina arba griūtimi. Nu, neskamba taip gerai, kaip gali skambėti, kaip skamba originalas. Vėlgi, jinai įdomumo dėlėlį pasakysiu, kad lietuvių poezijoje yra šito eilėraščio aiškus aidas, kuris aiškiai pasirinktas kaip subtekstas. Tai tokio šiais laikais nelabai padaraus poeto Antano Venclovos eilėraštis Lermontovas. Aš žiūrėjau gelmenį, tirštėjantį rytmečio karą, jau ledynų šviesoji, tavo veidas, veidanos, kamara, kaip man atrodo visiškai tas pats metras. Gana lepas metras, su tam tikra savantinė aureolė ir, žinoma, paimta iš tiesiog, pažodžiui, paimta iš Pasternako eilėraščio. Beveik imituojamas, beveik imituojamas. Nu, tas rodo, kad nu, ne kiekvienas žino, kad Antanas Venclova labai mėgo susidabruojančius poetus. Ir Pasternaką patį pirmą iš jį. Nu, vat, yra ir lietuvių poezijoje. Dabar, čia subtekstai labai daugiasluoksniai, dėl to, kad pirmiausia galima tavo poemą. Kas atsimena, kas neatsimena poemą, sakiau, kad atgaivinsiu jūsų atmintyje siužetą. Siužetas būtų toks. Demonas, stajodamas virš žemės, vienišas, išvadintas iš rojaus, blogio ir vienatvės dvasia,
pamato žemėje prie šaltinių Gruzinę, mergina kunigaikštytė Tamara, ir ją įsimylė, beprotiškai įsimylė. Nu, ir ilgai ją vėliauja, kas nėra taip lengva. Nu, vienas anglo-amerikiečių kritikas taip jau truputį pasityčiau ir pasakė, kad tasai demonas vėliauja kunigaikštytė maždaug kaip eilinis rusų karininkas vėliauja, taip sakant, eilinę rusų panelę. Bet yra ten ir tikrai labai aukštos poezijos gabalų Lermontovo demone. Baigėsi tuo, kad jis pabučiuoja Tamarą ir jį miršta. Jie neištveria to bučinio ir vis dėlto patenka į rovą. Panašiai kaip Margarita Gretchen Gėtės Faustė, kas turbūt pasisavinta Lermontovo iš Gėtės. Tokia, taip sakant, tipiška romantiška herojų, kuri yra ties pačių bedugniais pakraščių, bet vis dėlto išsigelbsti. Na ir yra pastebėta, kad eilėraščio pavadinimas jau yra oksimoronas. Jau yra kažkas neįmanoma, nes negalima sakyti demono atminimui. Demonas yra metologinė būtybė, kuri nemiršta, jis yra nemirtingas. Turime galvoje Lermontovo atminimų žinoma. Lermontovo knyga skirta, pastatako renginys skirtas būtent Lermontovui. Ir skirtingai negu demonas, Lermonto suvokimas kaip gyvas. Aš sakiau, kad pastatakas priešinosi tokia modernistinio demonizmo kultų. Kad poetas yra, taip sakant, ne šio žemės būtybė, jam nerašyti įstatymai. Nu, mes žinome ir iš lietuvių literatūros istorijos tokių situacijų, kada poetas, sakysime, nusikalsta. Nu, taip sakant, neminėsiu kas, kada ir kaip, bet galbūt kai kas atspės. Ir visi kritikai rašo, nu, jis galėjo taip padaryti, kadangi jis poetas. Nu, vat, sakysime, nusikalto, kaip žinoma, Verlenas, bet Verlenas atsėdėjo už tai kalėjime. Nusikalto Van Gogas, bet Van Gogas nusižudė. Pas mus Lietuvoje kažkaip viskas paprasčiau. Na ir pastarnaku buvo priešingas šitas demonizmo kultas, kuris buvo labai būdingas Majakovskiui Cvetajevai, kad poeto gyvenimas yra teatras, poeto gyvenimas vyksta visų akivaizdoje, visi turi žinoti apie visas poeto nelaimės, aistras, nelaimingas meilės ir taip toliau ir taip toliau. Pastarnakas laikė, kad poetas yra toks pat žmogus kaip ir visi kiti. Toks pat žmogus ir jam reikia taikyti tas pačias taisyklės, etikos ir kitas taisyklės kaip ir kiekvienam eiliniam žmogui. Kas mano manimu yra teisingiau? Ir štai demonų atminimui yra didžiai dalimi taip pat Lermonto poemos antitekstas, apvertimas. Pirmiausiai, paties demono eilėraštyje nėra. Jis niekur nepaminėtas. Lermontovo jis paminėtas pačioje pirmoje eilutėje. Pečaliniai dėman duchis dangė. Liūdnas demonas tremties dvasia. Čia Michail Panačiam yra subjektų. Ateidavo naktimis ar pareidavo naktimis. Toliau, vėlgi ir antroje eilutėje, nerėdalo, nespietalo, nepasikyta net on, nepasikyta net jis. Neraudodavo, nesunerdavo. Po to vietoj herojus atsiranda šešėlis. Tai yra atminimas apie herojų. Po to atsiranda tik tai balsas, muzikinio instrumentų zurnos balsas, substitutai. Ir abudu tie substitutai šešėlis nejuda. Šešėlis nesikraipė, tai nekriplianas. Zurna akniežnėnės prablianas, zurna neklausinėjo apie kunigaikštytę. Lermontovo poemoje jinai groja, griežia. Pastatako ir iš tikrųjų jinai kyli. Ketvirtame posme apie to demono sakoma milžinas, kavos, ir jį
jisai sutapatina su Kaukazo kalnavaliu. O per penktoje strofoje jisai tampa vėjų, kuris pučia į burnus o vilnų siūlelius. Bet taip pat nepasakyta, taip pat nėra suteikta, taip pat nepaminėta žodis vėjas. Tai yra eilėraštis, visas yra organizuotas pagal elipsės nutylėjimo principą. Ir tas principas dar palaikomas ir kitais būdais. Tamara irgi arba duodama netiesioginėme linksnėje, ot Tamara, bet niekur nepavadinta vardininko linksniu, arba taip pat pakeista kažkokiu atminimu apie save. Sakysime, tą kapo plokštę. Išliko plokštė už gruzinų šventovės aptvaro. Arba duota vėlgi netiesiog kaip kunigaikštytė, arba kaip graudė. Toliau antrojoje strofoje nėra netgi gramatinio objekto. Nevredalų jis plėtal agaliovnė viskliostanit v šlamą. Neraudodavo, nesunerdavo, ar galbūt neraudojo, nesunėjai, apnuogintų, nučaižytų, randuotų, nepasakyta ko. Turbūt sparnų, bet galbūt turbūt greičiau rankų. Randuotos greičiau gali būti rankos. Ir apnuogintos greičiau gali būti rankos. Bet nepasakyta. Bet atitko čia labai įdomu iš tokių mikroskaitimo elementų galiu duoti, kaip balsių, kirčiuotų balsių atžvilgių organizuotas pirmasis postas. Prikadil, panašiam, sinėdėl, dėdnika, atamarai, paraikril, namėčiaus, dėgulė, dėkančiausia, aš marai. Matote, visiškai simetrija. I A, I A, E A A, E A A. Nu čia I, bet tai yra taip pat tai variantas balsio I rusų kalboje. Čia dėl kitoji simetrija duoda mums tam tikrą rankų arba sparnų įvaizdį. Ir rankos ir sparnai yra simetriški dalykai. Žiūrėjimas kūkinėjo plaukuose ir kaip fosforas spragsėjo. Tas jis spragsėjo mūsų kalba yra daugiskaitoje. Kitaip sakant, reikėtų pasakyti plaukai, tarsi fosforas spragsėjo. Bet žodis plaukai praleistas. Klasikinis tokios gramatinės elipsės pavyzdys. Vėlgi, fosforas, kodėl fosforas? Sakyčiau tikrai, kada irgi turimas omeny matyt žaidimų žiūrėjimas kažkur kalnyje. Ir tai panašu į fosforo žiūrėjimą. Bet čia yra dar vienas dalykas. Vėlgi prisiminkime prasmingumo prezumciją. Jeigu kas nors yra, tai nešeipsiu. Fosforus yra demono pavadinimas. Lucifer ir fosforus. Šviesos nešeipsiu. Kaip ar būtų keista, sakant, biblinėje legendoje, vėlgi atleiskit, kaputį jau man stinga liežuvis iš nuovargio, bet vis tiek dar pasakysiu, juk Biblijoje niekur neprašyta, kaip demonai sukilo ir buvo išvykti iš dangaus. Bet visi žino, kad jie sukilo prieš Dievą, kad jų vadovas Luciferis, kuris buvo šviesos nežėjęs, gražiausias ir puikiausias iš visų angelų, nesutiko nusilenkti Dievui. Korane tad kitko pasakyti, kad nesutiko, kad Dievas liepė visiems angelams nusilenkti žmogui. Ir dalis nusilenkė, o dalis nenusilenkė. Tie, kurie nenusilenkė žmogui, buvo paskirti maištautojais, nutlenkti į pragarą ir virto demonais, virto velniais. Tai šito jau nėra, bet visi žino, kad tai buvo. Yra tas aprašyta, užuominomis labai neaiškiai,
Vasario knygoje. Ir ten pasakyta, o Liucifere, kaip nukritai iš dangaus, kaip rytmetinė žvaigždė. Tarp kitko, rytmetinė žvaigždė taip pat yra žvaigždės Veneros pavadinimas ir vyriausiojo demono pavadinimas. Lotyniškai Liucifer, o graikiškai Fosforus. Na ir šitas nutylėjimas nuolatinis nėra vienintelis būdas apversti arba transformuoti Lermontovo tekstą. Dėl to, kad vėl tokių inversijų galima pamatyti kiekviename žingsnėje, net ir Pasternako eilėraštyje. Lermontovo poemoje demonas ateina pas Tamarą. Čia jisai pareina nuo Tamaros, grįžta iš Tamaros namų. Lermontovo poemoje demonas verkia ir jo ašara persmerkia akmenį, kadangi akmenyje lieka skylė. Ir čia ne, Kucievėla plita, išliko sveika plokštė už gruzinų šventovės aptvaro. Toliau Lermontovo poemoje yra tokia scena, kur demonas vaikšto po Tamaros langų. Čia pasakyta, tarsi kuprota moteris, negražu šešėlis, po grotomis nesikraipė. Kitaip sakai, nevaikščio po langų grotomis. Zurna, kaip sakiau, zurna Lermontovo poemoje groja, griežia, o Pasternako ne, jinai tyli. Nors garsinėme plane tasai zurnos grojimas yra perteiktas. Vėlgi perskaitysiu. Ką garbum ją durna, patrėčiot, kaip tieni krivlelės, lampadai zurna, garbum ją durna, zurna. Čia turbūt kitko girdėti net anagramą žodis urna. Urna, kuris siejasi su mirtimi, su šešėliu, su mirusiu atminimu. Vėlgi, bet yra ir priešingai. Lermontovas rašo, vienets jis kadušnih lučiai neukrašal jėgo kublėjį. Jo garbanų nepošė vaivorykštinių spindulių vainikas. O Pasternako kaip tik puošė. Sverkanė baros valas apferėjimas kukinėjo plaukuose. Pagaliau demono gale kalbama apie Lermontovo poemos gale kalbama apie amžiną miegą ir tokias kabančias lavinas, kurios nejuda, kurios, taip sakė, nevirsta tikrą kalnų griūtimi. O Pasternako eilėraštyje yra toji kalnų griūtis, vėl apvesta. Taigi, iš to galima maždaug ir baigti šitą analizą. Galima dar pasakyti, kad eilėraštis sudarytas kompozicinio žiedo principu. Pavyzdžiui, pirmojo strofoje panačiam naktimis, paskutinėje strofoje spi, miegu, semantinis bendrumas. Toliau, sinivinė knyga, Levino mirinėje, kliausą dalį vikšį, prisikinėjo ir žūnų ledais. Pirmojo strofė paminėta Tamara, paskutinio strofėje padrūgė draugį. Žodžiu sakant, atsiranda kompozicinis žiedas, pasikartoja semos pirmojo strofėje ir paskutinioje strofėje. Ir jeigu paimsia pirmą žodį ir paskutinį žodį, pirmasis žodis prihadin, ateidavo, pareidavo. Būtojo laiko, paskutinis žodis vernusia, grįšiu, būsimojo laiko, priešintas pagal prasme. Vėlgi tas uždaro žiedo atvejis. Esamojo laiko iš viso nėra. Kaip nėra įdėraštų iš esmės nei demono, nei Tamaros. Yra tik tai, ką Pasternakas vadina subjektyvumas be subjekto.
pašalintas subjektas, o visas pasaulis matomas per subjekto prizmę. Ir tik apie tą su subjektą pasaulį kalbama. Taip, kad matot, sugrūdau per didelį vargą tris labai reikšmingus ir mano manimo labai gražius tekstus į vieną vietą. O dabar prieš, kadangi dar turime beveik 20 minučių, aš jums perskaitysiu galbūt rusiškai pasaknako sistemą ežys ir paskui lietuvišką vertimą, jau poetinį vertimą. Pasaknako eilėraštis sistemą ežys gyvybė vanoja sesuo, jo ta pati sąvoka gyvybė mano sesuo yra paimta iš kur kitur iš švento Pranciškaus Asyžiečio. Šventas Pranciškus, kaip žinoma, yra jo himnai, kuriuose saulė sesuo, mėnulis brolis ir taip toliau, ir mūsų kūniškoji mirtis sesuo. Pasterikas vėl invertuoja. Pas Šventą Pranciškų niekur nepasakyta gyvybė yra mūsų sesuo. Nors galėtų, bet nėra jo tekste, o Pasternako tekste, Pasternako tekstas kaip tik nuo to ir prasideda. Šiuo įpravandysiu. Aš turbūt atsimenu tai atmetinę, kad rusišką tekstą lietuviško jau mažiau. Sestra maja žilsni sivotnia prasvybė, rašyklas visienim daždiom apapsiek. Но люди в блевоках высоко плюс гривы и вежливо жалят, как змеи во все, уставших на это свои несквежоны, бесспорно смешон твой лизон, что в грозу лиловы глаза и газоны, и пахнет сырой грязевой горизонт, что в мае, когда поездов расписание камышинской веткой читаешь в купе, оно грандиозней святого писания и черных от пыли, буль канапе, что только нарвется разлаявшись тормоз на мирных селян в захолустном дне, смотраться глядят, не моя ли платформа, и солнце садясь соболезнует. Эти блеснув уплывает звоночек, сплошным извинением жаленье здесь. Под створку несет обгорающей ночью и рушится степь со ступенек звезде. Мигая, моргая, но спят где-то сладко, и под аморганой любимая спит, тем часом, как сердце плеща по площадкам вагонами дверцами сыплет в степи. Но, как же турим умени, поэты смажуя травками по самому минимуме. Ты, лавай угей, вот Пастернакас, типишка всем атмей, если слепый, как было то и минимуме. Ее сварда была Элена, по воде был виноград, как бы буду кейста. Ji gyveno ilgai, gyveno ilgiau negu Pasternakas. Paskui jis kelis kartus vedė ne ją, ištekėjo už kito žmogaus. Jinai po vasario revoliucijos, bet prieš spalio revoliuciją, 17 metų vasarą, dirbo provincijoje. Ir jis į ją važiavo Kamyšino geležinkeliu. Yra toks miestelis Kamyšinas, yra ten geležinkelis, to geležinkelio stogis netgi. Dažnai minimos Pasternako eilėraščiuose. Važiavo, iš pradžių tai buvo idyliška meilė, paskui mažiau idyliškai, paskui viskas sugriuvo ir rinkinys yra faktiškai toje meilės griuvimo istorija. Ir štai jisai važiuoja, toje, taip sakant, Kamyšino geležinkelio progrių tvarkaraštis, didingesnis negu šventasis raštis, kadangi jam labai svarbu, kurią valandą ir kada jisai atvažiuos į tą mažą stotelę, kur jinai gyvena. Ir traukinys sustoja kažkokioje stotelėje, keleiviai žiūri, ar tai ne jo platforma, ar ne jam jau laikas išlipti nuo matraso. Bet ne jau. Dar reikia palaukti. Ir netgi skambu traukinio skambutį sako, deja, ne čia. Ir, bet gal ir kažkur tolumoje jinai jau miega, o jo širdis
sakant, plėščia paplaščiatkam, traukinio aikštelėmis, taip pulsuodama traukinio aikštelėmis, reiškia, vagono aikštelėmis. Nu, vagonas baigėsi tokia aikštelė, ten jisai stovė ir jau nori nulipti, ir reiškia, širdies pulsuoja. Ir tarytum išplėšė vagonų duris, nes numeta į stepą, kad nekliūtų jam susivienyti su mylimajam. O toks eilėraštis, ne iš karto suprantamas, bet vis dėlto suprantamas. Aš jį to toli gražu ne iš karto supratau, nors prisipažinsiu, aš vieną kartą specialiai dar sovietmečiu pervažiavau tokio mišinio geležinkelio, sustodamas visose tose stotelėse, išlipdamas iš traukinio ir ieškodamas nacionalinio pėdsako, nes man tais laikais tai buvo labai svarbu. Nu, dabar kaip lietuviškas vertimas, kaip atrodo. Vyresnėji neklysta, o mūsų argumentai labai negriežti, nuo veikros alyvinės akys ir lysvės ir kreiknos rezervos dangaus pakrašty. Gegužis kanoja kamaišino kraštą, tvarkaraštis leipsta vagono garuos, ir jis didingesnis už šventąjį vaštą, už fotelius juodus nuo dulkio aukros. Stabdžiai priartėjus platformai suloja, už stiklo provincijas ten gilinę, keleivis ant čiužinio vėl užsikloja ir veistantis saulį užjaučia mane. Skambutis nuplaukia, maldaudamas paikščiai, atleiskit ne čia, tris kartus atskaitys ir lygumus krūva nuo laiptų už paikštę ir plūsta pro langus apdegus nakties. Kažkur atsimerkia, sapnuoja ir slepęs, lyg fatamorgana tu miega geriai, tuo tarpu širdis po nestabdomą stepą, pulsuodama barsto vagonų duris. Nu, matau, daug kas pakeista, bet, sakysime, bet vis dėlto bandžiau perteikti, pavyzdžiui, labai svarbias aliteracijas, bet tuo aliteracijų pasitako nėra. Pavyzdžiui, Nigaja margaja, fatamorgani. Mirkčiodama jinai miega kaip fatamorgana. Pas mane lyg fatamorgana, tu miega geriai, MGL. Plėščia paplaščiatkam, nu neįmanoma ištarsti, parašau po nestabdomą stepą, kadangi tas geležinkelis eina stepės kraštu. Ir tikrai, kaip sakant, traukinys bent tuo tarpu nesustojo. Gerai, tai tiek, kur dabar net dešimt minučių klausimams. Ačiū už dėmesį. Gal kokių tikrai klausimų bus? Negirčiau. Galiu, jeigu nebus klausimų, galiu tiesiog papasakoti porą žodžių, kaip man teko matyti, kuris apastarnaka. Kas gerai? Aha. Mikrofonai. Negirdžiu? Mikrofonai. A, gerai. Kaip man teko matyti, kuris apastarnaka. Pirmiausiai, kai jis gavo Nobelio premiją, jis buvo puldinėjamas ir labai žiauriai. Tai buvo dabar Rusijoje beveik tokia pat atmosfera, masinės informacijos priemonėse, kai buvo tada, dabar puldinėjami, kaip jį vadiname, rusų masinė informacija, ukrainiečių fašistai, chunta ir taip toliau, o tada buvo puldinėjimas tautos ir liaudės išdavikas Pasternakas, kuris išdrįso parašyti kontrrevoliucinį romaną, ir tas kontrrevoliucinis romanas gavo Nobelio premiją. Jis atsisakė Nobelio premijos dėl to spaudimo, nu, nenoriu, kad atsisakė, kadangi
Jam buvo pasiūlyta, jau Talinų valdžia jau buvo tokia humaniškesnė negu Stalino laikais, kad jis gali važiuoti atsiimti tos premijos ir tegu eina po Vilnių, tegu jis lieka vakaruose. Jis atsisakė, kadangi jis mylėjo moterį, kuri su juo kartu negalėjo išvažiuoti, ji nebuvo jo oficiali žmona, Olga Ivinskaja. Ir jis aiškiai suprato, kad jam išvažiavus į be abejo bus areštuota ir pateks į kalėjimą. Po jo mirties jį buvo areštuota ir praleido kalėjime 8 metus. Mirė Paryžiuje. Jos dukra, Irina Emilianova, kurią aš neblogai pažįstu, Olgos Ivinskos niekad nesu matęs, o Irina neblogai pažįstu mano metų, aš ją pažinau dar tais laikais. Ir net buvo jie šiek tiek įsimylėję, bet jie visi buvo įsimylėję. Ir buvo gana gražuoja. Ir Irina Emilianova gyvena Paryžiuje. Irgi atsidėjo 4 metus po Pasternako mirties. Na ir tada mūsų buvo 4 žmonės. Juozas Tumelis, Pranas Morkus, Ramūnas Katilius fizikas ir jūsų nuolagus Pranas, mes parašėm Pasternako sveikinimo laišką, kuris jam buvo perduotas, kaip tik per tą Iriną ir buvo perduotas, jis gavo daug laiškų, slaptais kanalais, reiškiančių jam solidarumą, bet iš Lietuvos galvo tik vieną. Ir nes visi jis metkė, visi rašytojai lygi vieno, net Mykolaitis Putinas, vienintelis buvo rašytas, kuris jo nepasmerkė, buvo Kazys Borutas, kuris salėje, kur buvo svarstomas Pasternako klausimas, jisai atsistojo ir išėjo, netaręs nei žodžio, ir jam nieko neatsitiko. Vadinasi, jeigu turi šiek tiek parako, tai jau, kaip sakant, jau tais laikais gali šiek tiek parodyti savo poziciją. Kazys Borutas senas SR-as, irgi sėdėjęs įvairiuose kalėjimuose, ir Smetonos, ir Stalino kalėjime, jis, taip sakant, nepabijojo, bet vienintelis. Visi kiti, kaip papūgos, kartojo tą patį. Pasternakas, Liaudies priešas, Pasternakas, muzikantinis ir taip toliau. Na, o po to man teko pasiružeiti, taip pokalbis truko tik pusvalandį. Ir aš, žinoma, nekalbėjau, aš buvau paralyžuotas iš baimės. Moteriškė, kuri mane ten atvedė ir Pasternako artima pažįstama, pasakė štai jaunuolis, kuris bando versti jūsų poeziją. Pasternakas jį pasakė, neverskite mano poezijos, jinai visiškai netikusi. Manieringa, pernelyg sudėtinga, pretenzinga, niekai. Vienintelis padorus dalykas, kurį aš parašiau, yra mano romanas, Daktaras Živago. O man kaip tik aš buvau skaitęs Daktaras Živago, bet man jis nepatiko ir dabar nelabai patinka. O dabar savo pasveikas aš rašiau pjesę, akla gražuolė, kuri bus dar geresnė už romaną, žinoma, jeigu man pavyks ją baigti. Ir pjesės liko tik tai fragmentai, iš tų fragmentų matyti, kad pjesė labai nepavykusi, visiškai nepavykusi. Nu, po eilėraščiai lieka, Pasternako eilėraščiai lieka eilėraščiai. Čia ne mano vieno nuomonė, bet jis buvo kitokios nuomonės. Ir atsimenu, jis buvo turbūt, jam buvo apie 7 metų, tai yra mažiau negu man dabar, bet jis buvo toks jaunatviškas, toks lengvas, toks liesas, toks judrus ir taip toliau, kad išėjęs iš jo namų, aš pasakiau savo palydovai, jis gyvens dar mažiausiai 20 metų. O jis jau tuo metu turėjo vėžį paskutinėje stadijoje, nei jis niekas kitas apie tai nieko nežinojo. Ir po kelių mėnesių, taip sakant, prasidėjo labai sunkus priepuoliai. Ir tų pačių metų, gegužės mėnesį, jis mirė, tai buvo 62 metai. Nu, va, tai vienintelis mano susitikimas su didžiuoju poetu. Nu, šiokį tokį jam bandžiau atiduoti, vertamas jo eilės. Lietuva buvo vienintelė valstybė, taip sakant, okupuota Sovietų Sąjungos, kurioje buvo paminėtas Pasternako 75 metų jubiliejus. Jau tada nebuvo visai draudžiama paminėti jo vardą. Nebuvo. Nes matote, sako, kad Chruščiovas paklausė Tvardovskio. Chruščiovas, žinau, nebuvo skaitęs Pasternako, jeigu būtų skaitęs vargu ar būtų supratęs, bet paklausė Tvardovskį, irgi žymų poetą, Vasilijaus Tolkino ir kitų dalykų autorių. Ar tas Pasternakas tikrai toks geras poetas, kaip apie jį šneka? Tvardovskis paklausė, Nikita Sergejevičiau, aš ar geras poetas? O taip, labai pasakė Chruščiovas. Tai štai aš nevertas Pasternako puspačio. O Dieve, kokią mes klaidą padarėme, sušuko Chruščiovas, susidėmęs už galvos.
Ir po to Pasternako vardas jau nebuvo draudžiamas, jau buvo įmanoma Lietuvoje išspausdinti kelis jo eilėraščius tuometinėje Pergalėje, dabartiniuose metuose. Mes tada labai tuo didžiavomės, kad štai nei Latvijoje, nei netgi Estijoje labai laisvoj palyginti tam laikų supratimo respublikoje, nei Ukrainoje, nei netgi Rusijoje, taip pat labai laisvoj respublikoje niekur nebuvo paminintas tas jubilėjus, o Lietuvoje buvo. Ačiū Dievui, dabar visi tie tabu seniai panaikinti ir netgi atrodo labai tokie tragikomiški. Ačiū Dievui.